kodėl volungiai negeria iš upių vandens? Nežinot. Na, tai aš atsakysiu. Kai dar nebuvo upių, tai Dievas sugalvojo upę iškast. Visi paukščiai kasi, antis kasi, šiupeliavo su žase. Tai Dievas toks geras buvo, kad net plaukio atidavė. O karvelis labai buvo išalkęs vandeniu, tai vargšas net galvos nepakeldamas kasi. Tai dabar visi paukščiai geria iš upių vandenį, pakelia galvas, pasidairo į saulę. O vieninteliai volungiai nepaklausė Dievo, kad reikia upę kasti, tai dabar jis skraidžia po mišką reikdama. Rasu gert, rasu gert, rasu gert, rasu gert, rasu gert, rasu gert.